Sveiki atvykę į Vivačią žiemos darbų epizodą. Sveiki. Esam pavodę Varzim, ten, kur žiemoja mūsų laivas. Ir ruošiamės etapui, kuris visų buriuotojų neišvengiamas, bet kiekvieną sezoną kartojasi. Tai yra darbai laive. Juos reikia daryti žiemą, kad visą laiką sezono metu būtų galima skirti buriavimui. Mes planuojam keletą tokių svarbių darbų. Vienas iš jų yra pasikeisti sraigtą, nes pavargo mūsų senukas, labai geras buvo suglaudžiamas sraigtas, bet praeitą sezoną jis jau pradėjo blogai veikti, neišsiskleidinėti, vibruoti ir visai kitaip, tiesiog išdilo. Kas dar? Kitas darbas yra dugno priežiūra. Dugnas yra patikimai padengtas kaperkautu, bet praeitą sezoną labai daug laiko praleidom šiltuose vandenyse ir jūros gyviai vis tiek sugebėjo užauginti kalcinatų, tai reikės juos nugramdyti, nes čia servisas nenugramdė jų iki galo. Variklio priežiūra, tepalų nepasikeitėm po sezono, nes irgi neturėjom filtro, čia vietoje nebuvo nusipirkti. Laiko irgi trūko viskam, tai žodžiu, liko šitas darbas. Atsirado naujas darbas. Atvykom, laivas buvo visas uždarytas aklinai ir priaugo pelėsio visur. Ant sienų, ant stalų, ant pagalvės sugadino visiškai, tai va reikės dabar šveistis, valytis, kad pelėsis toliau neklestėtų. Jo, paprastai mūsų laivas nepelyja viduje, bet iki šiol visą laiką būdavo taip, kad mes užsidegdavom patys ir palikdavom atvirus liukus, netgi pagrindinio įėjimo į kajutę neuždarydavom. Tai koks be būtų šaltas, drėgnas ir visoks kitoks oras, netgi Šerburė, kai stovėjo panaši temperatūra buvo kaip ir čia. Ir lietaus buvo panašiai ir drėgmės, tai tas pelėsis neužaugdavo dėl to, kad būdavo oro cirkuliacija. Bet šiemet taip išėjo, kad praktiškai vos neklinai buvo uždaryta viskas, tik tai mikroventiliacija palikta. Tai jo, turim nelauktą problemėlę, bet Ramunė yra pasirengusi kovoti su šito reiškiniu. Tai žodžiu, tokie mūsų darbai. Labas rytas, Ramunė. Labas rytas. Saulutė patekėjo. Saulutė, jo, labai. Aš einu dujų atsukinėti. Gerai. Atrodo, kad nebėra dujų. Jūs baigėt, nebaigėt? Ne, yra dujos, alio. Labai girdėjusi, kada eitų dujos. Atvykus į laivą per 3000 km atstumą yra išsivirti arbatos. Ką rinktis, termo turbūt reikia, ne? Ja. Termo kelnes. Neapipelijo. Pelėsiu nepatinka druska. Žodžiu, biškį planavom mažiau darbų, bet dabar kaip visada atvažiuoju į laivą ir tada darbų padaugėja.
Nu va. Tai toks tas senas mūsų propeleris. Volvo Penta vadinasi jisai. Ir, kaip jau sakiau, labai neblogas buvo ta prasme, kad jis yra suglaudžiamas ir konstrukcija jo nebloga ir tiek metų tarnavo, bet pasižiūrim, kiek liba viena mente. Tai faktiškai 2,5 mm tikrai yra laisvumas, tai išsidėvėjusi stebulė ir taip pat yra labai didelis laisvumas krumpliaračių, kurie irgi duoda klibėjimą ir tai ne tik yra plaukiant su varikliu papildomas triukšmas, bet papildomos vibracijos, apkrova visoms kitoms detalėms, kitiems mazgams ir jau teko išleisti į pensiją, turbūt žiūrėsim. Gal atsiras norinčių restauruoti tą sraigtą, tai aš jį su malonumu vėl naudosiu. Tai dabar bent jau kuriam laikui nešiosim kitą sraigtą. Savo rankose laikau naują propelerį. Gražus, bronzinis, švytintis. Malonu tokį daiktą laikyti rankose. Už tą senąjį Volvo Pentas jis yra mažesnis 1 coliu. Taip man parekomendavo gamintojas propelerio. Tai žiūrėsim, ko visą tai baigsis. Menčių plotas irgi vizualiai atrodo mažesnis. Šiek tiek būkštauju, kad neturėsiu greičio aš su juo, bet, ką padarysi, pinigai sumokėti, propeleris pagal užsakymą padarytas. Tarp kitko, gamintojas yra Vancouveryje. Propeleris vadinasi Campbell Sailor. Tai vienintelis, kaip mane informavo, nežinau, gal čia marketingas, bet vienintelis pasaulyje propeleris skirtas burlaiviams, kuris nėra suglaudžiamas. Tai va, aišku, kyla turbūt klausimai, kodėl aš nepirkau naujo suglaudžiamo propelerio ar neieškojau panaudoto. Tai čia, aišku, daugybė priežasčių yra. Viena iš jų, aišku, yra kaina, nes, sakysim, Volvo Penta, toks pat kaip mano, jisai kainuoja 2000 eurų. Šitas man kainavo 900 su visų siuntimu. Tarp kitko, labai dėkoju Henrikui. Henrikai, linkėjimai iš Puvą de Varzim. Tikiuosi, kad Floridoje saulėta ir šilčiau ir sausiau negu čia pas mus. Ir dėkoju visai Henriko šeimai, su kuria tą progą galėjau susipažinti, nes propelerio logistika tęsiasi nuo Vancouverio per visas Jungtines valstijas ir po to į Lietuvą ir dabar į Portugaliją. Tai propeleris jau pasiekė savo paskirties tašką. Tai žiūrėsim, kaip seksis man su juo plaukti. Jeigu kartais paaiškės, kad jis yra per mažas ir nekabina, arba variklis per daug kaista, per dideliam apsukom dirba, bandysim tada ieškoti kažkokio tai kito sprendimo, ar seną restauruoti, ar šitą parduoti, kitą nusipirkti. Žodžiu, gyvenimas visada pasiūlo tų sprendimų. O dabar bandom uždėti šitą propelerį į senąją vietą. Sugadino sriegį. Tai vėl papildomas darbas. Reiks pasišlifuoti truputėlį. Tikiuosi, kad pavyks su bulgarkėm čia susitvarkyti.
Taip, iš karto problema, nes ta sriegio deformacija, kurią vietiniai gerbiami meistrai čia suorganizavo, neleidžia užmauti iki galo sraigto, tai teks dabar padirbėti su, kaip tai vadinasi lietuviškai, su kampiniu šlifuokliu. Nu va. Ramunė, ar skani kiaušinienė buvo? Labai skani kiaušinienė. Bet viskas buvo. Buvo. Liko. Likučiai. Bardakas. Šiandien reikės tą stalą panaikinti, nes reikės prieiti prie variklio, keisim tepalus. Pažiūrėsim. Bandysim propelerį. Ar sukasi? Gal. Murzinas ir ne ypač daug džiaugsmo teikiantis darbas, bet jo reikia, kad variklio amžius prasitęstų kiek įmanoma ilgiau. Variklis ištikimas draugas, gelbsti visose situacijose, ir štilyje, ir audroje, ir bangose, ir lygiam vandenį. Jo reikia rūpintis. Aišku, burlaivis yra burlaivis, turi burėmis plauktis. Variklis vis tiek reikalingas. Reikia pompikiais, ne? Taip. Tai palauk, sakai, užkurt reikia prieš tai variklį? Jo, variklis šaltas, sąlyginai aišku, bet prieš kažką darant mes jį pašildysim biškį.
Nu, iški daugiau kaip pusė. Mano skoniui tai yra gerai. Vasario 16. Galima. Ilga mašina, jinai... Šitą? Ne, o ta galia kėdutė. Taigi gerai, taigi viskas. Lietuva. Kaperkautas yra toks kaip, de facto jau standartas laivų dugnams dažyti, nes prie jo nekimba vandens gyvūnai ir nekuria ten savo koloniją. Bet praeitą sezoną nieko nedarėm, tiesiog buvo nuvalytas dugnas, nuplautas ir švarus, atrodė viskas gerai, o plaukėm kelis mėnesius šiltuose vandenyse ir tų gyvūnų vis tiek atsirado, jie sugebėjo kažkaip tai įsitvirtinti ir padaryti kalcinatų. Tai visą tai nepavyko švelniuoju būdu nuvalyti, tai dabar teks gremžti rankytėmis. tą šiandien ir darysim. Po to bus galima atnaujinti tuos dugno dažus ir vėl tikėtis, kad tas dugnas bus šlykštus ir nuodingas jūros gyvybei. Ir prietaisus išvalyti. Toksai grožis. Dėl to grožio ir neberodo paskui greičio. Gabenu į paštą propelerį. Žiūrėsim, ar pasiseks jį iškomandiruoti į Lietuvą. Nes registruojamam bagaže jau atsibodo propelerius vežioti. Tai pirmyn, kai atgal. Su paštu biznis neišdegė. Nes paštas dirbs tik tai rytoj mes jau būsim Londone. Bet užtat užsukau į parduotuvę ir vietinis bičiulis pažadėjo surasti man kortelę fotikui. Asmeniškai jau pilna. Tai paprašiau 128 gigabaitų. Jisai sako 500 imsi. 512. Sakau, imsiu 512. Tai išbėgo dabar atnešti. Sakė 5 minutės. Bet jau tas 5 minutės praėjo.
Jau bičiulis atbėgo, musuodamas kortelę rankose. You have another shop? Yes, 5 shop and 1 store. Baik maivytis. Nepavargai? Jau dabar nebe. Ryte jo šveitėm laivą, tai buvo sunkus darbas, nes reikėjo išsilankstyti pagal laivo formas. Laivas kaip namas. Tu turi jį prižiūrėti, nes jisai kaip taip degraduoja ir pradeda leisti vandenį iš viršaus, iš apačios pradeda leisti vandenį, pradeda girgždėti, nepatenkintas darytis ir panašiai. Tai reikia jį aptarnauti, tada jisai visą sezoną tave vežioja. Tai va, tai padarėm darbus, nušveitėm ir atradom naujų darbų. Nelabai malonu dėl to, bet tai ką darysi, toks gyvenimas. Šiek tiek delaminavo vienas remontas dar Latvijoje darytas ir reikės dabar žiūrėti, kaip įsitvarkyti, bet jau ne šį kartą. Tai va, tai tikiuosi, kad jums patiko mūsų krapštimasis. Gal pataisėm nuotaiką, gal kam nors sugadinom nuotaiką. Lietuvoje -20, čia +15. Nesiekiam sukelti pavydo, bet smagu šiek tiek ištrūkti, kad ir darbams, ne vien tik tai relaksai. Tai va, tai smagu buvo pasidalinti su jumis ir jau pavasaris nebe už kalnų ir sekantis mūsų video bus apie pavasarinius darbus ir pavasarinį laivo ūkį. Turi dar ką nors? Iki greito susitikimo. Ate.